Nuo Liepos 1 dienos Lietuvoje plečiamas mokamų kelių tinklas. Šitą žingsnį ministerija ir vyriausybė žengia tam, kad įvykdytų du pagrindinius dalykus. Būtų surenkama daugiau lėšų Lietuvos kelių tvarkymui ir negalima būtų pasinaudoti apvažiuojant nemokamais keliais ir juos griaunant. Visi puikiai žinome, kad keliai Lietuvoje smarkiai susidėvėja ir netenkina nei vieno iš mūsų. Rinkdami daugiau pinigų, mes užtikrinsime, kad jie grįžtų į šitos kelius ir keliai būtų tvarkomi laiku ir kokybiškai. Nuolat gauname iš gyventojų nusiskundimus, iš bendruomenių, kad sunkusis transportas apvažiuoja mokamus kelius, stengiasi išvengti kontrolės, gadina tam nepritaikytus kelius, neretai pažeidžia ženklus, kurie yra draudžiami. Tai tikrai labai tikimės, kad šituo nauja tvarka leis vairuotojams elgtis sąžiningai, kad jie važiuos vis dėlto mokamais keliais. Daugiau sunkaus transporto bus nukreipta į mokamus kelius, kurie yra tam pritaikyti, į magistralinius kelius, o būtent bus mažiau apkrauti tie keliai, kurie yra nepritaikyti.